prisimenami sausio 13-osios įvykiai. Darbdavių atstovai sako, kad šiais metais verslui trūks darbuotojų. Pripažinę klaidą dėl netyčia numušto Ukrainos keleivinio lėktuvo, Irano kariškiai aptarė padėtį šalyje. 12 valandų su žiniomis Angelė Daugininkaitinė ir Evelina Stankūnaitė. Sausio 13-osios įvykių metinės pirmasis atkurtos nepriklausomos Lietuvos vadovas Vytautas Landsbergis sako, kad ilgai trukęs sovietinės okupacijos laikotarpis Lietuvos visuomenėje paliko vis dar jaučiamus padarinius. Interviu naujienų agentūrai Elta profesorius teigia, kad nors išmušus išmėginimo valandai Lietuvos žmonės sugebėjo pakilti ir pasipriešinti, tačiau pabrėžė, kad ištvermės išlaikyti orę laikyseną šiandien dažnai pritrūksta. Tie, kurie buvome čia aukščiausios tarybos gynėjai, Laisvės gynėjai dienos išvakarėse Seime tradiciškai renkasi laisvės gynėjai. Su pirmaisiais savanoriais parlamento rūmuose prisiekė ir buvęs kariuomenės vadas generolas leitenantas Arvydas Pocius. Jis sako, kad sausio 13-ąją Lietuvos istorijoje įrašoma kaip garbinga mūsų pergalės diena. Tie, kurie buvome čia aukščiausios tarybos gynėjai, mes esame dėkingi tiem žmonėm, kurie buvo apsupę parlamentą ir stovėjo dienomis, naktimis ir jie saugojo ne tik parlamentą, jie saugojo ir mus. Pagrindinis akcentas tai yra pergalė ir aš manau, kaip mūsų tautoje ir dainose prisiminimai yra apie tuos mūšius, kuriuos Lietuva laimėjo, Žalgirio mūšis ir visokie kitokie ir prie Giedraičių ir būtent sausio 13-oji jau tampa mūsų pergalės diena. Buvęs Lietuvos kariuomenės vadas generolas leitenantas Arvydas Pocius. Prieš 29 metus sausio 12-osios vakarą sovietų kariuomenė užėmė televizijos bokštą bei radio ir televizijos pastatą. Tuo metu radio eterija.